Čikučiai. Atostogos tęsiasi. Toks oras, tai fe. Fe, visur purvas, visur tešlynės. Iš lovos nesinori lipti net. Ir net į garažą nesinori eit, kažkaip tinginys apėmės. Dar vis biški kabina nosį. Kažkodėl tai. Nu, kume, papasakokit ką nors. Senai besirodėt žiūrovam. Ėdat. Iš tai išdykeliai kokie. Čia tas kokia mama toks ir vaikas susitraukęs visas. Ar jūs gražus, taip? Taip, gražus, gražus. Kas čia taip žviegia? O, pristojo iškart. Kibirėlis vienas, kibirėlis antras. Baziu, kad tu nebijai avim pavirsti gerdamas iš avių girdyklos. O tu namie tokio nori gal? Baikit laukiniai jūs. Nebegausi daugiau, žinokit, pieno. Sulaukėjo. Ten atsivedė du, ten irgi du. Čia matau vieną turim. Tik tai neturim mamos. Mažulė, labas. Labas, kur tavo mama? Paliko tave mama? Ar nepaliko? Ne, tu bijai dabar. Nu tai aišku. Šalt ant vėjo atsistojas mažutį. Eikš čia, kvanka. Ten dar vieną mekeną girdžiu. Čia gal jūs abu? Ne? Taip? Eik, tai labai gerai būtų taip. Čia tavo irgi mama, sakykime. Oi, tavo labai gerai. Nereiks mums toli ieškoti nieko. Mamų. Na ką, jūsų nieks irgi neišleidžia. Činskienai jaunasis. Eikit. Panašu, kad turėsim pavasarį išmirkimų nemažai. Čia va vanduo stovi, bus išmirkę javai. Ten irgi bala. Čia visur ledas. Ana pusė kalno irgi vanduo visur. Ir jau stovi kokias savaitės dvi. Ir turėsim nuostolių. Kur pelytės? Eik pažiūrėt, kur pelytės. Šienukas baigėsi paskutinis rulonas. Reiks važiuoti į laukus, rinktis šieną arba pas Gintarą. Pas Gintarą po stogu, laukuose šlapės, tai ko gero važiuosim pas Gintarą.
Eikit, rulona, eikit, šuš. Šuš, na. Eikit, eikit, šona. Šuš. Eikit, nu kas ta? Nutraukitės jūs. Nu tai paskui kaip prispausiu, na. Eikit ne vispročiai. Na. Traukis. Šuš. Traukite. Tai iš viso. Viena žalia, viena balta. Traukitės. Jokš. Na, pastraukit. Čiuš, na. Nu, eikit jie. Iš kartų pridirbti jau čia. Kai oras pasitaisys, reiks leist. Mama su vaikais į lauką. Nes jau tuoj nebetilps rulonai įdėti vidų, kiek prisikaupė mėšlo. Aišku, galima būtų mėšlą išvalyti, bet paprasčiau bus išleisti juos į lauką ir mažiau klapato bus šeriant. Laukia patogiau įdėti rulonus nei vidui. Mažiau prispaustų bus. Nes čia padėjau ruloną, suvalgė ruloną, po rulonų du eriukai, nu, kaip, taip, taip. Jie neturi savisaugos jokio jausmo, baimės jausmo eriukai neturi. Koks tavo šalikas gražus? Thank you.
trauk. Jukš. Pabačia susigrūdo tą varą. Eik. Jukš. Nu, eikit kvankos. Rytoj nereiks. Tuo dėvi valgyt, nes panašiai dviem dienom užtenka. Tai poryt tą patį pakartot. Tada poryt jau matau, kad trūks rulonų. Reiks važiuot atsivežti. Nes šita liucerna geresnė, skanesnė nei ta, kur pirmo pjovimo. Nes pirmo pjovimo biškį pagedusios yra parūgusios. Bet ana skaniau valgo. Bet ana šlapesnė, rūkštesnė, nu žodžiu. Yra niuansų, bet šita geresnė liucerna. Ta geresnė dėl to, kad ten negryna liucerna, o su avių mišiniu. Tai smulki žolytė, smulki liucerna, labai skaniai valgosi. Reiks patydint tokio mišinio plotą pavasarį. Tai turbūt ten, kur atsėt reikės pievas, tai tenai reiks sėt tokį mišinį su liucerna. Tai kaip išėjo žiema, tai taip ir grįžo. Toli neišėjo. Kalba žmonės, kad gal ralis bus visgi. Jeigu šitie vėjai atpūstų žiemiškus orus, tai visko gali būt, Zarasų ralis. Kad ir įvyks. Apie šitą, tai šiemet, kitiemet nebus neįmanoma. Šitas projektų šaukimas, kur bus dabar kovo mėnesį, tai aš nepraeinu, todėl kad aš nesu gyvulininkas. O toks kaip mišrus ūkis, jisai neegzistuoja. Ta prasme, aš skaitausi augalininkystės ūkis, kad ir turiu gyvulių, bet mano pardavimai yra didesni iš augalininkystės. Todėl aš skaitausi kaip augalininkystės ūkis ir negausiu paramos. Toli nuėjau, jau uždusau. Kitas dalykas su statybom. Ne tie laikai, manau, kad statyt kažką. Tai reks kažkaip tai prasisukt su šituo. Tvartų palopit kažką, tai dar ir kitą metą dar čianai gyvent. Kitą žiemą. Akilesni žiūrovai pastebėjot gal per žinias kažkurią tai dieną, kai kalbėjo apie Kuršių Marių taršą. Ir kaip pabrėžė aplinkosaugininkas, kad ūkininkai trešia ir taip teršia marias, tai čia yra šmeištas, čia yra kažkokia tai nesąmonė. Tikrai nieks netrešia tokiais orais. Ir tik tai vienas klausimas, kam jie tai daro, kodėl jie kiršina, kodėl jie ūkininką daro blogų per televiziją, kad ūkininkas teršia, ūkininkas blogas. Koks to tikslas? Tai mes norėtumėm, kad Žilėnas paneigtų šitą faktą arba faktus dėtų ant stalo, kad va, tiek ūkininkų pagauta trešinčių, nes negalima dabar trešt laukų. Tai prašom faktus aplinkos ūkininkė Žilėnai dėt ant stalo. Tai kadangi ne tvarto tikrai šiemet nedarysim, tai darom šiemet sandėlį. Stogą sandėlio tvarkom. Tvarkom, padėsit. Visi po šiferio lapą nuims ir uždės. Nereiks net visų jūsų žiūrėtojų tam. Tai sandėlį turim tokią beryšę situaciją. Duris ir šitas vakolonas ir aš niekaip net su krautuvu čia neišsisuko ir neįmanoma naudoti sandėlio. Ta prasme, va čia va kiek priekiu įvažiuoji, pasidedi maišų tiek, o tenai neįmanoma yra įvažiuoti. Tai reikia nuversti antrą aukštą. O šitas vakolonas va reikia nuversti. Ir visą aukštą viršutinį betoną išdaužyt ir nugriaut.
Čia turim sutvirtintas sienas, vat yra tokie va, atramos, išplatinimai, kad siena nevirstų. Lipam viršun. Va, o viršui turim tokį reikalą. Ant tų kolonų apatinių pastatytas yra laikosi stogas, nes stogas yra sudurtas per vidurį, gegnės yra sudurtos. Va čia, va, jeigu pažiūrėsit, va, yra va, sudurimai, va, čia. Tai arba reikia visą konstrukciją naują daryti, jeigu daryti santvaras, tai santvaros tokiam va aukšti bus, tai aš turėsiu tik 5 metrus nuo grindų, tai ko gero priekaba neišsivers įvaryta į vidų, tai reikia daryti va tokį stogą. Kad tokį stogą padaryti, reikia meistrų. Kažkas tai pačiau darėsi, gal kažkas tai pasidalinsit informaciją, tokias stygas dėjo, vat, kur yra kolona, tai va kolona ir gaunasi šitoj vietoj, kur va ta va sutvirtinimas, tai ant šito tokį padaryti, nu, santvarą padaryti vieną ir per visą ilgį. Bazai, neik tenai, pravirsi. Eikš čia. Kad laikyt visą šitą konstrukciją ir tada paprastai tik tai uždėt naują šiferį ir viskas, ir visas remontas. Tai tik tai šitos va, nu, atramas susikonstruot, susivirint. Gal čia netgi ir susivirint galima būtų iš metalo ir nugriaut ant aukštį ir turėt tada, jeigu čia yra 5 metrai, tai turėt kokius 6 su virš metrus, 7. Nu jo, 7 metrus turėtumėm tada ir tada būtų jau su priekabam liuksas. O tai mums, man padės taupyti laiką kitą javą pjūtę. Aišku, jeigu bus kakult. Jeigu netrešit, tai nebus kakult, gal. Nu, nežinau. Tai va, tai taupysim laiką ir nevažinėsim į elevatorių, o pilsim sandėlį į krūvą ir paskui atvažiuos fūros ir išsiveš visą tai. Būtų daug greičiau, efektyviau ir susitaupytų pinigų laiko. O laikas yra pinigai. Aišku, būtų naują geriau pastatyti, bet nu nelogiška. Turim geras sienas, mums reikia tik tai stogą patvarkyti. Ir turėsim sandėlį, nu plotis 12 metrų, mažoka, bet nu kaip nors. Man maža mokininkėlių jau užteks. Ai, ir va tą priestatą pasidaryt. Ten piltum grūdus, ten būtų valomoji ir iš valomosios į sandėlį grūdai bėgtų, o tada iš sandėlio semtum su kaušiuku ir piltum į fūras. Logiška? Gal. Tai va, tai gal kas nors norit, kas nors žinot, kas galėtų padaryti tokį darbą? Norėtų? Šlep. Gintaras jau stogą beveik pasitvarkė. Tiksliau stogą tik tai susitvarkė. Bet stogas svarbiausia, kaip suprantu. Žodžiu, nesąmonė su linderiu dirbti su frontaliniu. Nes su reversu sankaba durniuoja, jeigu naudot sankabą, irgi vieną kart šoka, kitą kart buksuoja. Nu žodžiu, nesąmonė. Nu jo, normaliai taip, va, važiuojant. Oba, frontalinis į viršų. Ir tu ką nori tą daryk. Geras bairis. Gerai, kad gerai baigėsi. Juokingas. Rodo, kad kelią pastoviai užgesini, užvedi vis tiek kelią aukštyn frontalinį ir... Ir nieks nereaguoja. Nu, liuks. Atėjo pagalbininkas man padėt. Našlį problemų.
Taigi tas kažkada atsimenat buvo skydas pasikėlęs. Tai nuo tos pačios poros užmaitintas yra frontalinis, kad keltų aukštin žemyn. Tai tas jungiklis, aš kaip suprantu, užsitrumpino. Ir pakėlė frontalinį, bet tai čia ne juokas, tai 50 važiuojant frontalinis aukštyn kur nors už laidų. Namo. Dar savo pasikraukime. Vėlam. Užteks tam kartui. Ką sprendžiat? Bazai, ką nusprendėt? Soskėnai, soskėnai. Kartai tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki.